Oi, kaip per pertraukėlę įsivaizduokit, šnekėjau, nuvėjau, nieko nesakiau, sakau tikrai blogai ir palikau komandą tarpusavį pasišnekėti. Per ilgą pertrauką? Per ilgą pertrauką, taip. Tai, sakau, vyrai, jūs mane per minutę ten nieko neklausot, pasišnekėkit tarpusavį. Ei, treneris, ne? Nu, tai aš manau, išėjo ta šneka į naudą. Aišku, kažkiek truputį protingiau antrą pusę pradėjom žaisti. Ir aišku, vienas dalykas, pirmas tas tokias rungtynės sužaidė pas mumi Maikas. Jūsas. Taip, taip. Nu, tai, tai, tai žmogus, kur jau ir gynyboj stengėsi ir viską, kur mes neturėdavom, kur pas mumi būdavo visą laiką rungtynėse kažkokia priešpriešą, o dabar nespėjom vienas kitam kumščius duoti. Kuris emocingesnis, ar treneris, ar Hjūzas? Ne, gal treneris, nes jam reikia surinkti visų žaidėjų bėdas. O tai vis tiek, žinot, tai paėmus, tai keitim tas, bandėm keis gynybas, kažkiek gavosi, pirmą pusę nesigavo, antrą pusę, aš manau, geriau gavosi. Bet sakau, žaidimas, aišku, tikrai netenkina mane. Antrą pusę galima sakyti, bet pergalė yra pergalė ir aš manau, tai yra svarbi pergalė, nes namie mes, kaip sakant, kaip be būtų blogai žaisdami tą savo pergalytės pasiimą. Tai kas blogai buvo konkrečiai? Buvo blogai, gynybos, gynyba, kur mes buvom susitarę, mes vėluodavom visur, tai nesusišnekėdavom, puolime nebuvo organizuoti. Žiūrėk, pirmą pusę atgal mažiukai žaidėjai kokie, gal šešias klaidas padarė, kokie aš manau. Ten aišku nėra, bet nepersivedėjo ten per 8 sekundės, paskui 2 kartus ten autas, perdavimai. Tai kai maži žmonės daro tie klaidų pasikeisdami, labai sunku ir kitiem, nes nuo mažų tikrai žmonių labai daug kas priklauso. Tai aš galvoju, bet mes turim tas bėdas kiekvienas rungtynės, nu ką padarysi. Ar čia ir Liuisas neklausė, kad pirmam kelnį iš karto buvo pasodintas, dar 2 minučių nebuvo? Ne, praeis. Esmė... Ką jis blogai ten padarė? Nu, esmė, aš sakau, esmė, aš nekėjau gynyboj, ten mes darom, kaip sakant, savo gynybą tokią, kuris turi pasikeist, pasuvi grįžt. Ir pirmas dalykas ten du tokie epizodai, antras dalykas 2 baudos. Ir aš kaip visą laiką sakau, mažiukas žmogus turi būti aktyvus. Ten denajant, neduot priimti savo, tam spaust visur. Kažkuri, nu, toks aktyvus, mes kaip pirmą pusę, kaip su treneriu išnekėjau, mes tokie geri visi bičiai. Susirikom visi bičiai geri pasižaist krepšinį. Nei pastumt, nei ką, tai va. Nu, tai aš manau antrą pusę tas dalykas truputį kažkaip, mes tikrai matysi, kad antrą pusę tas noras. Visą laiką noras atsiranda tada, kai tu kažkiek pradedi pirmaut, apsiginį, va, aš manau, emociškai labai blokai buvo, jūsų labai Maiko geri tie tokie emociški tikrai, tai viskau. Pergalė yra pergalė, bet manau, yra kur tobulėti, yra ir, aišku, mes ir ieškom žaidėjų, nes tikrai mums trūksta, tai viskau žiūrėsim. Minėkio nebėra, Dustinas Markūnas dar negali padėti, tai lieka 8 žaidėjai. Ja, 8. Tai žinot, kad šiandien pirmą kartą. Bet aš visą laiką, žinot, pasižiūriu, visi 8-8 pasižiūriu kitas komandas, nu, tai daugelis komandų žaidžia, tais 8, tai 9 žaidėjas, jeigu 3 minutės sužaidžia, aš manau, nemanau, kad jis žaidė ir tas rungtynės, tai aš manau, kad čia, žinot, tom komandom, kurios yra paskutinės, ta prasme, nu, tas kokiai skyrus, gal mūsų dabar 5-6 komandas, nu, mes vargstam, nu, čia normalu. Panikiniai dalykai, jeigu, žiūrėkit, šiandien atvažiavo be gailiausie, be gipso. Nu, tai 2 labai žmonės, kurie tikrai šiandien būtų daug ką davę. Tai sakau, mums irgi kažkiek, mes neturim žmonių, kažkiek pasiseka, kad ir, kaip sakant, varžovai. Kartais tas traumelės gaunam, plaukiam dabar, realiai tos 5 pergalės išvartos, taip. Sakyt, kad ir... Kad jums ir, nu, charakteris tvirtesnis padėjo laimėti. Antra pusė, aš sakau, charakteris tas, nu, toks tikrai
Sakau, ką reiškia, jie gal ir net nemaišiau, sakau, pasisėdėjau, gal pasišnekėjau per tą pertrauką, vienas kitą užvedė. Matysi, kad ir Tauras nori, kažkaip biškiai jam neina tas žaidimas dabar įsibalansavęs. Tai vat, matysi, kad jisai nori irgi ten daugiau žaist, kad pajus tą žaidimo ritmą, viską. Matysi, kad žmonės nori žaist antrą pusę. Pirmiausia, aišku, reikia pasveikinti Jonavą su pergale. Iš tikrųjų, jie kovėsi iki galo ir tas fiziškumas. Ūgio skirtumas, man antroji pusėj padarė savo skirtumą, nesugebėjom truputėlį, aišku, vienas vieną turėjo pranašumą. Nesugebėjau išaiškinti žaidėjom, iš tikrųjų, kaip mes turime eiti pagalbas ir visą kitą. Iš tikrųjų, tas tų žaidėjų trūkumas, kurių šiandien netekome ir kurių neturėjome, tai gavosi, kad jie turėjo labai didelį pranašumą po krepšiu ir šitoje vietoje, sakau, tikrai mūsų valgė ir čia buvo pagrindinė priežastis, dėl ko pralošė. Sako dėl ūgio, bet Lambrechtas kaip ketvirtas numeris labai aukštas, tarkim ir Pacevičius žaidė nemažai, tai jūsų priekinė linija irgi aukšta. Tai va, kad bėda, kad ne per priekinę liniją jie atakuoja. Jie turi komandą tokią, kurie turi antros, trečios pozicijos žaidėjus, kurie centruoja ir faktiškai turėjom vieną planą, bet tas planas sugrūna, kai tavo vienas žaidėjas ryte iškrenta iš komandos, kitas žaidėjas vidurį rungtynių iškrenta iš komandos. Tai o planas B nesuveikė. Tai čia buvo didžiausia mūsų problema ir reikia pripažinti, kad šitų nesusitvarkėm. Bandyti ir aikštės gynybą, bet nelabai padėjo. Vietomis teisinosi, vietomis ne. Kažkiek vietomis išmušėm jos. Bet, sakau, ne apie aikštės čia gynybą eina kalba. Čia yra turbūt vis dėlto apie paus gynybą šiandien. Taip, Mičiovičius ketvirtam kelnį centravo ūgio persvarą prieš Sargiūną, turėjo Sargiūnas nuolat gynės, tiesiog truko žaidėjo, ar ne, ką leis prieš Mičiovičių? Na, tai aš manau, šitą klausimą atsakiau jau pačioj pradžioj, tai čia nenoriu kartuotis. O galim sakyti, kad varžovai gal tokį tvirtesnį charakterį parodė lemiamu momentu, ar ne? Irgi. Tai Jonava tą charakterį visą laiką rodo, čia ne, kad jie žaidžia iki galo, tai visą laiką taip yra, jie kaunasi ir tiek namie, tiek išvyko, jie Šeškaus komandos laiką turi šitą bruožą, tai tas charakteris ir faktas, kad nulėmė rungtynių galą. Dar iš tikrųjų buvo tas momentas, kur atrodo galėjome kabintis, tai ten klaida įvyko toje atakoje, kur atrodo dar vienas metimas galėjo truputėlį gražinimus į rungtynės ir po to jau pasileido ir viskas. Šį sezoną puolat neblogai, bet praleidžiat po 92 taškus, nu kokios toks keliais sakiniais priežastys, dėl ko šluboja gynyba apskritai šį sezoną. Tai turbūt, kad žaidėjai tokie daugiausiai pas mus šiemet yra daugiau orientuoti į polimą ir gal trūksta tų gynybinių žaidėjų. Mes šitą temą diskutuojam ne vieną savaitę su klubo vadovais. Ir faktas, kad mes dar nesam iki galo sukomplektavę, yra žmogien viena pozicija, kurios vis dar ieškom. O kurios pozicija? Tai šį faktas, kad ketvirta pozicija pas mus yra. Ketvirta? Tai turim vieną žaidėją, realiai yra Repšys, kuris yra su dvigubą licenciją ir daugiau žaidžia už dublerius, tai dar kol kas. A turit kažką nusižiūrėję kandidatų? Nu, gal ir turim, dirbam tą linkmę. O kas Maronkai nutiko čiurną pasitempė? Pasisuko čiurną. O kitos rungtynėse jau Gailius ir Gipsas turėtų grįžti, neaišku? Dėl Sterlingo manau, kad greičiausiai taip, dėl kitų dviejų neturiu aš atsakymų. Bet, sakau, šis sezonas, tai turbūt išnaudojom jau dviejų sezonų traumų ir ligų limitą, tai sakau, sunku pasakyti, kad nuo ko čia tas priklauso, bet tikrai nėra lengva.